Yes, first of all, I must say that, okay, my coaching career is not so long, but that game was for sure the toughest one in my career, coaching career. Because I knew that game can mark our season, like bad, very bad, or good, and it was. I don't like that word pressure. Okay, we just play basketball. Other people are doing other job with the pressure. But if you talk about the game, for sure the toughest game in my career. About basketball, we didn't do anything but what we want before the game. We had some plan, but again, we went to score how they want, on their stronger side, what we tried to deny, but we didn't. And at the end, okay, we just won because of our character, emotions, because fans support us, and I hope now that we will be like, you know, if you follow football, like Italian World Cup always go through the group stage, and after that they make something. So now we must take rest and try to prepare game against Žalgiris. Trenerio komentaras apie rungtynės. Treneris sakė, pirmiausia, noriu pasakyti, kad tai buvo sunkiausias mano trenerio karjeros rungtynės. Žinau, kad šitos rungtynės nuspręs, koks buvo mūsų sezonas, labai blogas ir geras. Treneris sakė, jog nemėgsta žodžio spaudimas, nes žaidėjai tiesiog žaidžia krepšinį, bet treneris apie rungtynės kalbėjo, sakė, jog šiandien darėme ne tai, ką buvome susitarę. Juve pelnė taškus ir kūrė takas taip, kaip norėjo, bet galiausiai pavyko iškovoti pergalę dėl charakterio, dėl emocijų ir fano. Dabar treneris sako, kad reikės ruoštis serijai su Žalgiriu. Hello, coach. Talking about today's game, you mentioned that nothing was like going on positively on your side. But what would you say were the main positives in this game and this series that you can like put it towards into the games against Žalgiris? Yeah, not too much positive from coaching side, like because we try to stop Davis. You know, he's better to the left. We didn't stop him. We tried to stop Brown. You know, he always make reject. We didn't stop him. So if you receive in decisive game 99 points, for sure it's not good. But positive thing for sure that we advanced in semifinal, that was our goal. And in that critical moment, team stayed together. We didn't put finger to each other. And even those players who from the bench, like Goloman, today he was X factor, and I want to congratulate him like public. And those things made us alive, and I hope that we will continue this. Treneris buvo paklaustas apie pozityvių ženklus šitoje serijoje. Treneris sakė, kad pozityvo nebuvo daug iš treniravimo pusės. Bandėme stabdyti Johną Davisą, Brenoną Brauną, bet nepavyko to padaryti. Jeigu praleidžiam 99 taškus, tai nėra gerai. Treneris išskyrė, pozityviausia yra tai, kad pasiekėm finalą, o komanda kritiniais momentais išliko kartu. Gabas Maldūnas only started playing from the second quarter, then he played not much. Is he healthy or it was just a part of the tactic? Yeah, he's healthy. I mean, he's healthy. At the end, he finished the game, so this means that I believe him. Like I believe all my players, but just it was idea to involve Goloman today, and he responded excellent. So it's now it's easier for me for next games. Treneris buvo paklaustas apie Maldūno situaciją, nes Maldūnas šį vakarą žaidė nedaug. Treneris atsakė, kad Gabas yra sveikas, buvo aikštelėje svarbiausiais momentais. Šiandien labiau gal treneris tiesiog pasitikėjo Georgi Golomanu, kurį norėjo viešai pasveikinti rankščiau už gerą žaidimą. Coach, talking about the whole quarterfinals. Neptūnas had a really good series against Rytas. Jonava beat Wolves. And you couldn't say that Nevėžis didn't give a fight for Žalgiris, and now you barely beat Utena. What does this say you about this year's LKL? Yes, first of all, I know just result. I didn't watch that games, and I cannot comment. But like you said, according to those results, just determined that was that LKL in my 5 years here. LKL this year is strongest in that time. Great teams, great coaches. You never all games. You must be 100%. We had here games against Prienai, who was
0-17 at that moment, and we played against them after our great game against Bourges. At that time, second team in France, we beat Bourges. We lost against Prenay after 3 days. So, league is very good, very competitive. I have just good words about all clubs, about all my colleagues, and I hope that basketball community in Europe will recognize what we are doing here. Treneris buvo paklaustas apie visas kitas ketvirtfinalio serijas ir apie lygos lygį. Treneris sakė, jog mačiau tik rezultatus, bet jie rodo, kad per mano 5 metus čia LKL-as yra stipriausias, koks buvo. Visose rungtynėse turi būti 100% pasiruošęs. Treneris paminėjo, jog tik geri žodžiai visiems klubams ir visiems kolegams. Of course, everybody remembers last year against the series against Žalgiris and how you won. Do you have the same belief that you can do this this year? Okay, last year was last year. Now it's totally different. A different roster. Fluid Kabel is different roster. Of Žalgiris, different. I mean, everything is different. So that last season just is like very nice memory for all of us who were that moment here in Panevėžys. But now it's, like I said, totally different. And tomorrow, like I said, we will take rest. And from tomorrow, from Saturday, we will start to prepare game against Žalgiris. Treneris buvo paklaustas apie praėjusių metų seriją pusfinalyje su Kauno Žalgiriu. Treneris sakė, jog praėję metai buvo praėję metai, dabar viskas kitaip, kitos sudėtis, kitokios komandos. Praeiti metai yra labai gražus prisiminimas mums, bet dabar viskas kitaip. Rytoj pailsim ir šeštadienį jau kimbam į darbus ruošintis pusfinalį. One question about tomorrow, starting Final Four in Kaunas. Of course, you would have wanted that Partizan would be there, so I guess you will not be a supporter of Real. Who you will be supporting in this Final Four? It's not nice from you that remind me about Partizan. I really don't know. I didn't think about that. I will try to watch that game. I will try to enjoy basketball, but I don't have favorite team. Of course, if Partizan. Will be in Kaunas, no doubt. Of course, Žalgiris will be. I know also I will support Žalgiris, but at that moment, I just want to watch nice basketball. Treneris buvo paklaustas apie rytoj prasidėsiantį Eurolygos finalo ketvirtą. Treneris pirmiausia jokavo, kad nėra gražu man priminti apie Partizano pralaimėjimą ketvirtfinalio serijai. Apie patį finalo ketvirtą treneris sakė, jog daug negalvojau, ką palaikysiu, tiesiog noriu pasimėgauti aukščiausio lygio krepšiniu. Coach, it is your fifth season with this team, and it's the fifth season when you managed to reach the Final Four. What is your secret? I mean, no secret. Every year I had a very good roster, and that roster is able to do that. Because of that, we reach, when I was here in Panevėžys, we reached 4 times that last four semi-final. Somehow in my head, I knew that if you lost today, I mean, if you lost that series, that will be like very bad. I cannot say fiasco, but very bad. And I know myself, I will be like in, not in depression, but in very bad mood a while. So, I mean, no secret. Always we have, first of all, we always had good roster. Club always did everything what they need. To do, they always support us. We didn't have any problems in that period, so it's very important. Treneris buvo paklaustas apie tai, jog penktas sezonas jam treniruojant komandą ir pavyko penktą kartą pasiekti geriausių ketvirtą. Treneris sakė, jog jokios paslapties nėra, tiesiog kiekvienais metais turim gerą sudėtį, su kuria galim pasiekti pusfinalį. O dar apie šią seriją treneris pridėjo, kad kažkur galvoje mintis buvo, kad jeigu būtent pralaimėję, tai būtų buvę labai prastas rezultatas. Manau, visa serija įtempta. Šiandien tikrai geros rungtynės iš abiejų komandų pusės. Manau, kad daug ką darėm gerai. Metėm aukštų procentų iš visų pozicijų, geresnių netgi negu Lietkabelis, bet tos kelios tokios klaidos, iš viso jų padarėme 17, reikėjo padaryti kelio mažiau. Ir žinoma, labai akis bado Lietkabelio atkovoti kamuoliai puolime, 17 papildomų bandymų.
čia jie ir padarė savo pranašumą. Bet mes vis tiek kabinomės, lipom iš sunkių situacijų, parodėm širdį, manau, labai nedaug trūko. Aišku, tos pražangos stabdė jūs, ypač priekiniai linijoje. Taip, kažkiek reikėjo pasukti galvą, netgi Alsuną išleidom pabandyti ketvirtu, reikėjo spręsti kažką, bet netgi taip, netgi netekęs Skučo, mes vis tiek galėjom žaisti, vis tiek kabinomės. Galbūt pertraukos metu su Skučiu kalbėjot, kad ramiai elgtųsi išėjęs į aikštę? Kalbu aš visą sezoną su jo. Atrodė tokia visai gera situacija, gerai prisėmė kamuolį, pasisuko ir vėl kažkas ten įvyko negražaus. Na, mes visą laiką įpratę, kad Utena yra galbūt tarybinė komanda tarp pusfinalio ir ketvirtfinalio. Apibendrinus visą sezoną, tai kas buvo galbūt krėtė komanda ir tas Hamiltono išvykimas, kaip manot, ko galbūt dar pritrūko, kad žengtume tą kitą žingsnį į pusfinalį? Na, žinoma, toksai sezonas up and down, turėjome tikrai gerą seriją sezono vidury, buvom pagavę savo žaidimą, labai yra skaudu netekti dviejų žaidėjų. Dviejų, kurie žaidė abu gerai, abu vienodai gerai žaidė ir Evanso netektis galbūt netgi dar skaudesnė mums yra negu Hamiltono, nes su Hamiltonu mes jau skyrėmės, tiesiog galėjom ir neišleisti, bet jau tiesiog nusprendėm išleisti galų gale ir ieškoti kitų sprendimų. Kažkiek pavyko juos pakeisti su Davis atvažiavimu, viskas gerai, Braunas. Nu, čia galbūt reikėjo stipresnių žaidėjo, bet nesugebėjome laiku prisikviesti tų, kurių norėjome. Praeitą kartą, kai Utenoj buvau, Gintautas Matulis užsiminė, kad tai yra viskas jau paskutinis sezonas. Ką galėtumėt pasakyti apie jį po šito vieno sezono darbo su juo? Puikus žaidėjas ir nuostabus žmogus. Patikimas karys ir vienas malonumas su juo dirbti. Ką galėtumėt išskirti, sakyčiau, kaip labiausiai galbūt patobulėjusi krepšininką, nes turėjo Dovydą Romančenką, tą patį Ernestą Sederevičių, kuris šitoje serijoje gerai sužaidė, kas jums paliko labiausiai jis būti kaip tokį pasikėlusį? Tai jūs čia ir paminėjote, būdų, kuriuos norėčiau išskirti. Tikrai parodė, kad nori žaisti, kad gali žaisti, šiandien Dovis buvo nuostabus. Praeitose rungtynėse Sederevičius. Tai sveikinimai jiems, džiaugiuosi dėl jų progreso. Kokia jūsų ateitis, ar kitą sezoną treniruosit Uteną? Dar nieko nežinau. Bet norėtumėt likti tenoj? Jeigu bus tokia kalba, galėsim kalbėti, bet kol kas tokių kalbų nebuvo. Daregis nebuvo Martynas Paulikėnas paminėtas ir šiandien ir antrame mače tokiu stipriu X-faktoriumi tapo. Kiek svarbus buvo šiai serijais turbūt, nes ir antrose rungtynėse pergalė buvo, dabar nedaug trūko iki to. Nu, jisai mums labai svarbus, jisai yra pagrindinis, kuris įneša tą energiją, yra mūsų gynybinis žmogus, bet šiandien, kaip matome, įmetė ir taškų, drąsiai metė tritaškius. Pasakiau visiems žaidėjams, nesvarbu, koks jūsų procentas, jūs visi privalote mesti, o jeigu neįmesit, mes atsikovosim kamuolį, tai va tik kamuolio mes neatsikovojom, per mažai, čia reikėjo daugiau. Treneriai dar paminėjom žaidėjų progresą visos sezono metu, kalbant apie jūs patį. Čianakas, Žibėnas, tas pats Maksvytis sezono metu ir dabar tokia įspūdinga serija. Kiek jūs galbūt pats kaip treneris ir kaip asmenybė patobulėjot per šiuos metus Utenoj? Labai, labai gerai, kad turėjau šansą padirbti vėl LKL. Čia yra stipri lyga, stiprių trenerių lyga. Yra gerų komandų, yra iš ko pasimokyti, tai nežinau, ar patobulėjau, tegul sprendžia ekspertai, bet džiaugiuosi šituo sezonu. Trūko labai nedaug iki sensacijos ir tiesiog esu dėkingas už sutiktą šansą. Šiek tiek dar vienas klausimas ne apie šią seriją. Akivaizdu, kad rytoj jau visų žvilgsniai bus į Kauną, į finalo ketvertą. Ką jūs palaikysit? Aš tiesiog žiūrėsiu gražų krepšinį, galbūt kažkiek Barcelona. Būtų mano favoritai ir komanda, už kurią aš sirgčiau.